Žiūrėk. Kurie uždirba daugiausiai ir... Nu, čia, ne, čia mūsų visuomenė taip mano. Iš tikrųjų, žinai, mano, ne tik mano turbūt analizė, žinai, tų visų žmonių yra toksai. Talentas be darbo nieko nepasieks. Darbas be talento pasieks daugiau negu talentas be darbo. Suprantate, kaip įdomiai? Jeigu aš varysiu nuo 6 metų fulę ir lavinsiu, tobulinsiu pas geriausius trenerius, aš pasieksiu daugiau negu talentas, nieko. Bet, vo tie žmonės, kurie mes žino, pas juos talentas plus darbas. Plus. Vo tik tada. Nes, nu, yra tų talentingų žmonių, yra, žinai, kur dušė gali dainuoti kaip Pavarotis. Nu, žinai, dušė, nu, a, ten, bet nieko nedaro. Jūs suprantate, kiek yra gitaristų, muzikantų, kompozitorių, kurie tiesiog nieko nedarė ir jie mirs ir pasaulis nesužinos. Jie yra 100% yra talentų, bet kai jie nieko nedaro, nu čia kaip ir produktas, nu tu sukurk Uberį ir niekam nereklamok, neinvestok milijonų į reklamą. Tai niekas net nesužinos, kad yra toks geras daiktas. O mes kai sužinom, aš daugiau nesukau, nevažinėjau, tik su Uberiu. Bet tai aš jo nežinočiau. O tas žmogus tai tik pastavė apsaugą, sakė, aš turiu tokį gerą talentą sukūriau, čia nereali sistema, kad niekas nežino. Ir todėl yra daug talentingų žmonių, kuriem tik įdėjus darbą gali padaryti didžiulį proveržį, bet darbą. Talentas nieko nereiškia, kaip ir idėja. Ką, turi idėją. Faktorius.